banguotos rungtynės, ar ne? Ko, kas čia lėmė tokius skirtumus? Apie galą neklausiu geriau, jau ne. Ne, nu, gerai, šiaip energija buvo vėl labai gera. Pradžioje mes juos galbūt pranokom kažkiek energiją. Pirmoje pusėje čia šitaškai siek nebuvo daug ir buvo taisytinų dalykų, ypač polime vėl nemažai klaidų man pridarė. Trečią kėlinį iš vis labai, labai solidžiai sužaidėm, pabėgom 20 taškų ir kažkas atsitiko po to incidento, kai nesportinė gal gavo, mes kažkur įsivėlėm, kur nereikia, atrodo viskas mūsų rankose ir mums niekur nereikia papildomai kažkur gilintis, bet mes kažkur įsivėlėm ir taip gavosi, sakau, apie ketvirtą kėlinį, tai net nenoriu kalbėti, nes kai mažus vaikus realiai užspaudė, perėmė iniciatyvą ir gerai, kad laikas jau baigė. Gal parankstį patikėjo čia tiek, kad jau gal, nu, sakau, nežinau. Jau visiškai nepadeisinami dalykai, jeigu būtume pralošę, nu tai nebūtų žodžių. Kas lėmė tą pergalę, kas būtų trečiajame kelinėje, kuriame iš esmės nusilėmė? Gerai tikrai gynyboje, gerai kamuolį sukovojom ir patys polime kantriai žaidėm, baisi metimai iš pokrepšių, kai jie keisdavosi, surasdavom žmonės. Ko reikėjo realiai ketvirtam kelinį, kai jie pradėjo viską keistis ir agresyviai visus pasus nutraukinėti panašiai kaip su Fenerbahce ir mes vėl tų klaidų nemažai pridarėm, tai manau, kad gerai žaidėm ir su gera kantrybė polime. Kokis pozicijas ką pasirodė šiandien? Aš nežinau, aš nenoriu vertinti, nu vis tiek vien tik, kad jie sugrįžo į šitas rungtynės, parodo, kad jiems buvo svarbu vis tik ir tikrai labai gera komanda ir nežinau, aš jų bėdas nenoriu žiūrėti. Kažkas traumuotas, kažkas nesusikaupęs gal ar ką, bet mes norėjom laimėti, nes jeigu pajautėm tą malonumą, kad galim gerai žaisti ir gali prisijungti ir smagiausiai, kad laimėtų. Koks tas jausmas, kai atrodo pasiūnėm sekundėm švilpę Caskui ir Žalgiris ir gali ir Fenerbahce vienas ir gali, kas atstoja iš savo vietą? Fantastika, nu ką aš galiu pasakyti, sakau, nuo pat pirmos pusfinalio dienos, kai jie susirinko ir mūsų palaikė, jautėm tikrai stiprų užnugarį. Niekiek jie nenusileido tiem Fenerbahčios fanam, kai reikėjo net yra prikė juos ir super. Tai čia vieta, kaip bendrytumėm tą visą Žalgirio kelionę šis sezoną? Aš manau, kad daugeliu žaidėjų kaip pirmam ketvirtu, tai tikrai labai gerai. Tikrai trečia vieta nėra blogai. Visų pirma patekimas į ketvirtą nėra blogai. Tai aišku gaila, kad pralaimėjom pusnalį. Tokia ambicinga vis tiek buvom mūsų to komanda. Mes norėjom parodyti, kad galim dar geriau, bet palaukim porą dienų ir tauš smegenys ir manau, kad bus gerai. Kokios planelės šiam vakarui yra? Nu, aš nežinau, manau, kad pažiūrėsim rungtynės finalą ir tada, jeigu žinau, kaip duos, kaip Belgradas duos.